Magnificencija rektoriau, gerbiami Senato ir tarybos nariai, gerbiami kandidatai į tarybos narius ir mielą universiteto bendruomenį. Mes čia susirinkome ir susėdom prie kompiuterių ekranų, kad sudalyvautume visiškai smagiame renginyje kandidatų į tarybos narius prisistatyme ir jų debatuose. Kodėl visa tai nutiko? Mūsų visų karštai mylima Ingrida Šimonytė staiga ir netikėtai tapo Seimo nare ir, remiantis universiteto statuto nuostatomis, turėjo palikti šią malonę savo poziciją. Palinkėkime jai sėkmės tame darbe ir šiandien pasižiūrėkime, ką galėsime rinkti ir išrinkti jos vietą. Iš pradžių padarysiu labai trumputį istorinį ekskursą. Kažkada tokios tarybos, kaip dabar, neturėjome. Ir kai vyko aukštojo mokslo reforma, buvo stengiamasi universitetus paversti, pasakysiu, nevyniodamas į vatą, valdžios įrankiais ir labai apriboti universitetų autonomiją. Vilniaus universitetas buvo vienintelė Lietuvos aukštoji mokykla, kuri vis dėlto nusprendė išsaugoti savo tradicinę akademinę autonomiją, ėmėsi iniciatyvos, kurią palaikė Konstitucinis teismas, ir mes atvėrėme duris ir kitiems universitetams išsaugoti, tausoti tą savo akademinę nepriklausomybę, ir kiti, kas norėjo, irgi eina šiuo keliu. Taigi, universiteto tarybos viena iš pareigų vis puoselėti, saugoti, tausoti tą autonomija, bet tai ne viskas. Jeigu mes atsiversime universiteto statutą, rasime 29 skirsnius, ką turi veikti mūsų taryba. Ji, nu, kas visiems įdomiausia, skiria renka rektorių ir jį atleidžia. Taryba stebi, kad universitetas įgyvendintų savo užsibrėžtą misiją. Taryba stebi finansų reikalus, personalų formavimo, daugybę tokių dalykų. Kol perskaitai visas šitas priedermes, net sušyli ir sukaisti ir pagalvoji, koks narsus turi būti ta žmogus, kuris norėtų tapti universiteto tarybos nariu. Ir štai keturi kandidatai, penktas dėja negaliu atvykti, sėdi čia. Kasgi šitie mūsų šaunų žmonės? Pradėsiu nuo nesančio. Tai Aleksandras Algirdas Abišala, uždarosios akcinės bendrovės Abišala ir partneriai direktorius. Giedrius Dusevičius, ekonomistas, finansininkas. Česlavas Okinčicas, advokatas, ambasadorius, Lietuvos nepriklausomybės akto signataras. Rūta Prusevičienė, Lietuvos nacionalinės filharmonijos generalinė direktorė. Ir Žilvinas Šilėnas, Lietuvos laisvosios rinkos instituto prezidentas. Keletą žodžių apie tarybos rinkimus. Mes turime 4 vadinamuosius išorinius tarybos narius, kuriuos renka darbuotojai. Ir ši laisva vieta, šita vakancija, būtent yra tokio tarybos nario. Taryba šiaip renkama 5 metam, bet prisiminkime, kad anie rinkimai vyko 2014 gruodžio regis mėnesį. Ir taip jau yra, kad jeigu į valtį šokai vėliau, išlipti kranto turėsi vienu metu su visais. Todėl naujasis tarybos narys realiai dirbs mažiau negu 3 metus. Bet mes tikime, kad jis nuveiks didžius darbus. Tai tokie pagrindiniai yra punktai sakymų. Dabar, kadangi čia vyksta ir transliacija, ir mes čia pabendrausime, tai susitarkime dėl reglamento. Pats formatas tai nebus aršus debatai, diskusija, kada visi surėmė kaktomis, toliau negu ištiestos rankos atstumas labai smarkiai diskutuoja. Čia vyks ramus akademinis renginys. Ir iš pradžių mes paprašysime kiekvieno kandidato prisistatyti. Aš taip įsivaizduoju, kad tas prisistatymas turėtų trukti 5, 7, 10 minučių. Jeigu jis bus įdomus, žiūrėsim kokią salės reakciją, pakalbės įdomiau. Jeigu bus nuobodus, sustabdysime anksčiau. Dabar kiekvienas kandidatas turi savo mikrofoną, ten yra mygtukai visokie, jie moka kaip juos spaudyti. Mes turime vieną mikrofoną, kuris bus nešiojamas skirtas salėje. Kai visi kandidatai prisistatys, ateis eilė jūsų
maloniems, ne visai maloniems ir visokiems klausimams. Ir mūsų kolegė jums atneš mikrofoną ir jūs tada į tą mikrofoną užduosite klausimą. Kai jų klausimų jūsų sąrašas baigsis, o pusantros valandos dar nebus praėję, daugiau tikrai netesime, gali būti tik trumpiau. Aš irgi turiu šiek tiek klausimų, nes universiteto bendruomenė po mūsų skelbimo tinklalapyje atsiuntė irgi vieną kitą klausimuką. Nedaug tų klausimų atsiuntė, nedaug, bet vienas kitas vis dėlto yra. Ir po to mes įsiskirstysim, kas vakarieniaut, o kas šiaip kur norite. Tai kągi, padarykime taip. Mūsų gerbiamas Abišala negalėjo atvykti ir atsiuntė tokį, sakyčiau, atsiprašymų ir meilės laišką. Tai kadangi pradėkim pagal abėcėlę nuo Abišalos, tai aš tą laišką ir perskaitysiu. Gerbiamieji Vilniaus universiteto bendruomenės nariai, atsiprašau, kad niekaip negaliu dalyvauti šioje rinkiminėje diskusijoje. Esu profesionalus vadybos konsultantas. Greta kitų darbų vedu verslo vadovų klubų sesijas. 16 dienų per metus, kurios planuojamos visiems metams iš anksto, nuo 9 iki 19 valandos dirbu su 15-20 žmonių, kurių laikas labai brangus. Šiandien viena iš tokių dienų. Todėl tikiuosi įtikinti jūs, kad mano nedalyvavimas nėra nepagarba jums, o yra pagarba savo įsipareigojimams. Kai konkurentai į universiteto tarybą tokie stiprūs, suprantu, kokie nedideli mano šansai. Vis dėlto prašau paremti mano kandidatūrą. Esu sertifikuotas vadybos konsultantas, mano specializacija strateginė vadyba, korporatyvinis valdymas ir verslo procesų valdymas. Nuolat domiuosi aukštosiomis studijomis ir mokslo, praktiškai dalyvauju įvairiose darbo grupėse, esu įvykdęs keletą išorinių kokybės vertinimų, todėl galėčiau būti naudingas universitetui. Pagarbiai, Aleksandras Abišala, 17 metų, sausio 10 diena. Tai štai mūsų gerbiamo Abišalos dalyvavimas šiandien taip ir baigėsi. O dabar kągi, tada paprašysiu, kad kiekvienas mūsų kandidatas pakalbėtų. Nevaržykime jūsų iniciatyvos, bet norėčiau, kad būtų keletas temų, keletas klausimų, kuriuos jūs daugiau ar mažiau paliestumėt. Vienas dalykas yra toks. Tarybos nariai universitete yra įtakingi. Jūs turėsite gana daug galios įtakos, bet smalsu, kokia yra jūsų motivacija čia būti, čia dalyvauti, dirbti tokį darbą. Ką universitetas duotų jums, ne tik jūsų universitetui. Čia apverčiu Džono Kenedžio garsią sentenciją. Antra, kokias Vilniaus universiteto vertybės jūs labiausiai akcentuotumėte ir kaip tai dera su jūsų asmeninėmis nuostatomis? Norėčiau taip pat pasiteirauti, kokius darbus ir kokias veiklas inicijuosite iš karto tapę tarybos nariais. Ir dar būtų labai įdomu, kad plačiau pasamprotautumėte, ką jūs norėtumėte keisti apskritai akademinėme bendruomenės gyvenime. Tai gal paprašysime gerbiamą Giedrių ir pradėti. Taip, laba diena. Dėkui už žodį, dėkui už tokį išsamų pristatymą, tiek apie tarybą, tiek visų kandidatų. Taip pat jaučiuosi labai pagerbtas, būdamas tokia puikia kompanija ir ponas Aleksandras nedalyvauja taipogi. Labai solidus konkurentai ir manau, kad Vilniaus universitetas jau laimėtojas yra, nes vienas iš jų taps tarybos nariu. Savo prisistatymą norėčiau pradėti, nors klausimų uždavėte labai daug, nežinau, ar spėsiu visus taip išsamei paliesti. Manau, kad diskusijos metu mes dar turėsime laiko tos klausimus atsakyti ar detaliau pasižiūrėti. O nuo savęs, tai esu baigęs Vilniaus universiteto ekonomikos fakultetą ir tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutą. Kaip čia atsidūriau, ir tai yra dalis motivacijos, yra tai, kad mano kandidatūrą iškėlė tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutas. Tai dėkoju už pasitikėjimą. Kita motivacijos dalis yra ta, jog pirmiausia su institutu, TSPMI taip sutrumpintai, mane sieja bendradarbiavimas kaip socialinio partnerio, kaip globėjų tarybos nario jau daugelį metų. Ir galima sakyti, jog nuo pat baigimo buvau gana
artimai įsitraukęs į instituto veiklą, taip kad šita veikla tiek pažįstama, tiek yra patraukli. Ir aš manau, kad jinai yra labai prasminga. Ir šiek tiek kalbant apie galimus būsimus darbus, kas aš manau viena iš tų veiklų, kurias taryba pirmiausia turėtų inicijuoti ir, sakyčiau, netgi skirti labai daug dėmesio, tai yra darbas su bendruomenė, tai yra įvardinta ir tarybos tiksluose, ir universiteto tiksluose. Tačiau prieš 1,5 metų teko būti vienu iš iniciatorių ir praktinių, atsiprašau, alumnų draugijos steigėjų tarptautinių santykių ir politikos mokslo institute. Tai turiu pasakyti, jog bendravimo su visuomenė ir bendruomenė, ypatingai baigusiais žmonėmis, galimybės yra labai didžiulės ir jos toli gražu yra neišsemtos. Tačiau tam reikia iniciatyvių žmonių, apie tai reikia kalbėti ir pritraukti tos žmonės arčiau universiteto bendruomenės. Patikėkit, kiekvienas baigęs savąją aukštąją mokyklą, netgi nebūtinai Vilniaus universitetą, jaučiasi to esąs dalimi ir tikrai mielai prisidėtų. Tai aš garantuoju už kokias 80% baigusių žmonių savasias alma mater. Ir klausimas, kaip mes juos tik tai pritrauksime, kaip juos suaktyvinti. Tai kaip minėjau, tą patirtį jau turime ir mūsų alumnų draugijoje instituto yra virš 500 narių, organizuojami įvairūs projektai, mentorystės projektai, dabar yra steigiamos stipendijos ir mano kolegos ar buvę kolegos iš įvairiausių kartų, šiemet institutas švenčia 25 metų jubiliejų, jie labai mielai dalyvauja ir tikrai aktyvumas yra didžiulis. Tačiau nedėlis nukrypimas nuo ir motivacija ir tai, ką galima nuveikti ir ką galėtų inicijuoti tarybos nariai, būsimieji, nesvarbu net kas iš jų taptų. Profesinė mano patirtis ir tai taip pat kita kryptis, kurią norėtųsi akcentuoti kaip potencialiam ar kandidatui tarybos narius ir taip pat linkėčiau to visiems ar tiems, kurie jau yra taryboje ar tam, kuris taptų tarybos nariu. Tai yra pritaikyti išorinių žmonių patirtį, kurie turi sukaupę savo profesinėje veikloje. Čia prie šito stalo sėdintis ir ponas Aleksandras turi tikrai įspūdingą patirtį. Tai yra žmonės matė ir šilto, ir šalto. Ir tikrai žmonės nebuvę kažkur, nedalyvavę kažkur, bet realiai prisijėmė riziką, darė sprendimus, už kurią atsakė asmeniškai. Ir tą žinau iš savo patirties asmeninės, taip pat žmonės, kurie dirba tuos darbus ir kurie kandidatuoja, jie žino, kas tai yra. Ir tai yra labai, labai svarbu, kad ta patirtis būtų panaudota. Pagal savo specializaciją ar tą pačią gyvenimišką patirtį, tai yra administravimas, didelių organizacijų administravimas, tai yra efektyvumo didinimas ir visa kita. Mačiau, taryba yra inicijavusi ir vykdo daug projektų. Tai yra viena iš strateginių krypčių ir jinai tikrai atliepia tą diskusiją, kuri dabar vyksta jau viešoje erdvėje, apie universiteto finansavimą, apie dėstytojų, mokslo darbuotojų atlyginimus. Ir turiu pasakyti, kaip pilietis, kad jeigu akademinės bendruomenės nariai nevengia apie tokius dalykus kalbėti viešai, tai reiškia, tikrai yra įsisenėjusi problema. Kita vertus, žiūrint, kokiomis lėšomis, kokiu turtu disponuoja Vilniaus universitetas, akivaizdu, kad yra natūrali hipotezė, kad resursų tiems dalykams tikrai turi būti. Tai yra ir biudžetas, ir europinis finansavimai, ir projektų finansavimai. Klausimas, kaip padėti su tuo ūkiu tvarkytis, kokios iniciatyvos turi būti, kaip minėjau, jos jau vyksta, nes galima paskaityti Vilniaus universiteto tinklalapį. Aš labai tikiuosi, kad universiteto bendruomenė taip pat aktyviai prisideda, o yra ne tik tai stebėtojai, nes tokius pokyčius, su kuriais, manau, daugelis sutinka, galima atlikti tik visiems kartu. Nei rektorius ar administracijos darbuotojai, nei viena taryba tokių dalykų tikrai padaryti negali, tačiau gali tuos dalykus inicijuoti, katalizuoti, stengtis juos judėti su jais į priekį. Na ir žinoma, galutinis tikslas, tai be jokios abejonės kiekvieno tarybos nario turėtų būti padėti įgyvendinti misiją, beje, ką jau minėjo mūsų moderatorius. Ir siekti tos ambicingos vizijos. Tai ties to norėčiau baigti
savo prisistatymą ir pasisakymą, tikiuosi, bent jau daugelį klausimų atsakiau. Ačiū, dabar žodį suteikime gerbiam Česlovui Okinčicui. Ačiū. Man yra didelė garbė būti čia šiandien su jumis ir aš esu dėkingas Teisės fakultetui, kuris pasiūlė man dalyvauti šituose rinkimuose. Tai yra papildoma garbė, nes aš baigiau Teisės fakultetą 1982 metais. Ir tas fakultetas, Vilniaus universitetas, davė man labai daug žinių ir išvystė mane kaip žmogų. Aš žinojau, kad Lietuva yra mano valstybė ir aš turiu ginti tą valstybę bet kuriomis sąlygomis. Ir kai prasidėjo sąjūdis, tai aš buvau pirmuose gretuose to sąjūdžio. Mes ten sukūrėme teisinio rėmimo grupę ir atvedėme Lietuvą į nepriklausomybę. Ir man didelė garbė, kad aš buvau vienas iš tų, kuris pasirašė nepriklausomybės aktą. Po to aš buvau vienas iš pirmų ambasadorių Lietuvos valstybės, atstovavau Lietuvai Lenkijoje, Čekoslovakijoje ir Vengrijoje. Galiausiai mes laimėjome ir tapome nepriklausomą valstybę. Ir aš per visus tuos 27 metus labai atsakingai elgiausi, nes aš jaučiu atsakomybę už visus procesus Lietuvoje, kurie vyksta. Ir mano darbas Vilniaus universiteto taryboje, dar pagal senus įstatymus, dvi kadencijas, tai be visų kitų darbų aš laikau, kad čia buvo pats garbingiausias postas. Ir tuomet ir dabar, jeigu bus išrinktas, aš stengsiuos visų pirma įtvirtinti ir puoselėti universiteto autonomiją, kad universitetas būtų ta dalis valstybės, kur vyrauja laisvas mokslas, laisvas mintis, laisvas žodis ir jokie politiniai pokyčiai nepakeis šito derinio. Ypač dabar, kai mes matome Lietuvoje valdžios pasikeitimas, daug yra aspiracijų, daug yra norų, daug norima keisti, kartais nežinia ką. Dėl to tas autonomijos klausimas, lyg tai viskas aišku, bet tas klausimas tampa šiai dienai labai svarbus. Kitas dalykas yra valdžios universiteto valdymo struktūrų subalansavimas, tai aišku santykiai tarp rektoriaus, senato ir tarybos. Manau, kad čia turi būti labai tamprus bendradarbiavimas, nes taryba nors ir turi labai daug galimybių ir daug straipsnių statute apie tarybą, bet tas darbas tarybos, jis yra labai svarbus, bet be tampraus bendradarbiavimo su senatu, su rektoriumi, tiesiog sunku įsivaizduoti normalų funkcionavimą tarybos. Kitas dalykas labai svarbus yra valdymo struktūrų bendradarbiavimas su universiteto padaliniais. Nes ta autonomija tai ne vien universiteto vadovybei skirta, bet ta autonomija turi įsiplėsti ir į universiteto padalinius. Taigi ir fakultetai, ir institutai, ir departamentai, ir katedros, visi mano paminėti tie struktūriniai padaliniai turi jaustis, kad jie veikia autonomiškai viso universiteto labui.
Ir jeigu universiteto vadovybė, rektorius, senatas ir taryba jaus, kad būtent šitaip yra elgiamasi su universiteto padaliniais, tai tuomet bus tikras valdžios subalansavimas universitete ir galima bus teikti, kad autonomija, Vilniaus universiteto autonomija reiškiasi labai, labai tvarkingai ir labai teisingai. Ir universitetas tada, aišku, taps atsparus bet kokiems išoriniams veiksmams, kurių gali būti nemažai. Kita vertus, Vilniaus universitetas yra tokia įstaiga, kuri žinoma yra visame pasaulyje. Ir stiprinti universiteto tarptautiškumą čia irgi viena iš mano užduočių, jeigu aš tapsiu universiteto tarybos nariu. Aišku, šiai dienai prie tų visų pokyčių valstybėje labai svarbu yra, kokie yra santykiai Vilniaus universiteto vadovybės su nauja valdžia. Jeigu aš būsiu išrinktas į universiteto tarybos narius, aš stengsiuos padėti rektoriui ir universiteto tarybos pirmininkui santykiuose su vyriausybe, su Seimu, su prezidente ir jeigu reikės mano pagalbos, tai aš visada kartu būsiu su jais ir stengsiuos įtikinti valdžios atstovus apie tai, kas reikalinga universitetui, apie tai, kad universiteto autonomija reikia stiprinti, o Vilniaus universiteto renome tik tai kelti. Ir esu įsitikinęs, kad mano didelė patirtis ir kaip eilė prezidentų, Lietuvos prezidento patarėjo, kaip po trijų Lietuvos vyriausybės vadovų visuomeninio patarėjo darbas ir mano darbas prieš tai Vilniaus universiteto taryboje tikrai bus naudingas Vilniaus universitetui. Ačiū. Ačiū ir jums. Dabar prašau žodis gerbiamai Rūtai Prusevičienei. Labą dieną, gerbiamas rektorių, gerbiami universiteto bendruomenės nariai. Aš labai dėkoju Vilniaus universiteto komunikacijos fakultetui, Lietuvos nacionalinės filharmonijos socialiniam partneriui už išreikštą pasitikėjimą ir mano kandidatūros pateikimą. Mano patirtis yra stipriai susijusi su švietimo lauku, ta prasme, kad iškart tik po muzikos akademijos baigimo 91 metais turėjau kvietimą išvykti studijuoti muzikologijos į Prahos universitetą. Tačiau tie metai buvo tokie svarbus dalyvavimui valstybės istorijos kūrime, kad apsisprendžiau atsisakyti to kvietimo ir atėjau dirbti į tuomet dar bendrą švietimo, mokslo ir kultūros ministeriją, vadovaujamą turbūt jauniausio, galbūt visų laikų ministro Dariaus Kuolio, gal dabar ir jaunesnis yra. Ir pavyzdys, kurį visą laiką teikė mūsų valstybės gyvenimo Vilniaus universiteto pasiekimai, žinios, kompetencijos yra turbūt iš tikro labai labai svarbus, kadangi Vilniaus universiteto alumnai yra lyderiaujantis ekspertai visose srityse valstybės gyvenimo. Todėl mano asmeninė paskata tai būtų tiesiog noras dalyvauti šio pažangiausio ir didžiausio Lietuvos aukštojo mokslo įstaigos universiteto gyvenime ir iš vidaus pamatyti, kaip vyksta tiek struktūriniai pertvarkymai, tiek tos finansinės reformos universiteto bendruomenės gerbūvio gerinimo, kurios labai gali atsiliepti ir padėti taip pat ir kitoms šakoms. Kalbu konkrečiai apie kultūrą, nes visą laiką visi žiūri Vilniaus universiteto procesus kaip į pavyzdį, iš kurio reikia tikrai mokytis ir žiūrėti, kaip tai vyksta. Esu dalyvavusi universitetų optimizavimo darbo grupės posėdžiuose švietimo ministerijoje. Ir iš tiesų pamačiau tokį milžinišką potencialą ir žinių lobyną, kuri atstovauja Vilniaus universitetas. Taip pat pastarosiomis dienomis tiesiog negaliu atsitraukti, skaitydama tiek universiteto
puslapį tiek universiteto tarybos narių biografijas, interviu ir pamačiau, kad universitetas nepaprastai daug dar gali duoti būtent ne tik tai savo bendruomenį, bet ir visai Lietuvos valstybei, kadangi matome tam tikrus dalykus, kurie politiniuose procesuose prasideda vis nuo nulio, kaip ir kiekvienai politiniai partijai laimėjus rinkimus, viskas bandoma nubraukti ir vėl pradėti iš naujo ir sakyti, kad mes dabar vieninteliai išmanysime, kaip tą daryti, nors matome, dar nepraėjo nei 2 mėnesiai, jau daugelis priimtų, sakysim, įstatymų yra stabdomi arba atšaukiami, ne visai įsigilinus ir nežinant, už ką yra balsuota. Tai universitetas turbūt neturėtų patirti tokių išorinių perturbacijų, o turėtų pats iš tiesų valingai spręsti apie savo struktūroje vykstančius procesus. Labai aišku, gilinsios, jeigu tapsiu tarybos nare, į vykstančią reformą, kaip pasakė Senato pirmininkė šiais reformacijos 500 jubiliejaus metais ir be abejo į darbuotojų apmokėjimo sistemą, kadangi ta sistema yra taip pat būtent patempė kitas šakas, kitas sritis, kitas aukštojo mokslo ir kultūros įstaigas. Ir iš tiesų galimybės pritraukti papildomo finansavimo jau ir yra unikalūs dalykai vykstantis universitete ir neliečiamas fondas sukurtas ir kitos visos galimybės, jos turėtų tikrai dar išsiplėsti ir manau, kad mano patirtis dirbant jau 3rią kadenciją Nacionalinės filharmonijos didžiausios Lietuvos koncertų įstaigos vadovė, tikrai galėtų prisidėti prie tarybos veiklos, kadangi mano veiklos pagrindinis šūkis yra, kad koncertas negali neįvykti. Tai yra tokio tikslumo planavimas ir veiklos disciplina, kai per metus vyksta virš 300 koncertų, tai kartais per vieną dieną keli koncertai Lietuvoje ir užsienyje, bendradarbiaujant su įvairiais kontinentais, įvairaus pobūdžio ir lygmens organizacijomis, nuo Lietuvos kaimo bendruomenių iki didžiulių agentūrų užsienyje. Tai manau, kad tos vadybinės ir ekonominės patirtis tikrai galėtų praturtinti tarybos veiklą. Dėkoju. Ačiū gerbiamai Rūtai ir dabar žodis ponai Žiliūnui Šilėnui. Dėkui labai, kad nominavote. Man tai būtų labai didelė garbė, bet aš tai darau ne dėl garbės. Man tai būtų labai didelis pripažinimas, bet aš to nedarau dėl pripažinimo. Aš tai darau dėl vilties, kad gali būti geriau. Jūs esate lyderis Lietuvoje, bet aš manau, kad galite užimti geresnę vietą negu tik lyderio Lietuvoje. Skirtingai negu mano kolegos, nežinau, oponentai šitame kontekste, aš nesu baigęs Vilniaus universiteto, techniškai aš net vidurinės Lietuvoje nesu baigęs. Po 11 klasių išvažiavau tarptautinę mokyklą Didžiojoje Britanijoje, ten įgijau tarptautinio bakalaureato tokį diplomą, lygų vidurinę. Po to 4 metus praleidau Jungtinėse valstijose, kur gavau bakalaurą, ir po to grįžęs atgal turėjau čia viską deklaruoti, konvertuotis, kad esu tinkamas studijuoti toliau. Tai šitoje vietoje aš neturiu jokių sentimentų nei vienai Lietuvos aukštai mokyklai, bet aš turiu sentimentus tiems, kas yra geriausi ir dėl to labai džiaugiuosi, kad galiu šitą vietą kandidatuoti. Man atrodo, koks mano ryšys su švietimu ir kur mes kartais nesusišnekame, tai yra, turbūt mes apie tos pačius dalykus kalbame skirtingai žodžiais. Aš pabandysiu papasakoti, ką aš įsivaizduoju, ką aš čia galiu padaryti ir kokia viso to yra esmė. Tai visų pirma, kas universitete kuria vertę, arba gal netgi pirmesnis klausimas, kas yra vertė. Tai pirma vertė tai yra mokslinės žinios. Visiškai teisingai, tai yra mokslinės žinios, bet aš šiek tiek pasakyčiau, kad mokslinės žinias galima nusipirkti iš specializuotos laboratorijos. Jeigu tikslas yra tik sukurti geriausią naują plastiką, turbūt yra laboratorija, kur tai padarytų. Žinios, taip, tai irgi yra labai didžiulė vertybė, be žinių iš niekur, bet turbūt čia laikiniame pasaulyje yra geresnių ar gal pigesnių būdų, kaip įgyti žinias, negu universitetas. Ir manau, kur yra tradicinio universiteto, būtent plataus požiūrio, plataus masto universiteto, tokio kaip Vilniaus universiteto stiprybė, tai yra būtent pasaulėžiūra. Tai gali skambėti
išplaukusiai, tai gali skambėti labai romantiškai, bet aš kalbu labai rimtai, didžiausias pranašumas, kurį tradicinis universitetas turi prieš masinius mokymus online, didžiausias pranašumas, kurį Lietuvos universitetas turi prieš, tarkime, jeigu įsisteigtų Lietuvoje Harvardo filialas, ir būtent yra pasaulėžiūra. Ir arba jūs tą pasaulėžiūrą kaip būtent minties laisvę, mąstymo laisvę ir meilę mokymui įdėksite savo studentams, arba mokslas bus tik tais privalumas. Kitas dalykas, jeigu mes kalbame universitetą kaip apie didesnį gėrį, tai turbūt kokio tipo pilietį jis ugdo, ir šitoje vietoje, kur būtent Laisvosios rinkos instituto, man atrodo, universiteto misija susiję, kad mes abu norime ugdyti piliečius, o ne padlaižūnus. Kai aš sakau padlaižūnai, tai yra žmogaus požiūris į valdžią ir valdžios požiūris į žmogų. Viena iš priežasčių, kodėl aš veikiu tai, ką veikiu, mane nervina, aš negaliu pakęsti ir sustosiu šitoje vietoje, bet mane labai nervina, kuomet sprendimai yra priimami ne dėl to, kad sprendimas yra protingesnis, o dėl to, kad kažkas su didesniais antpečiais tai pasakė. Ar tai būtų, tarkime, nežinau, išrinktos valdžios ir piliečių santykis, ar tai būtų santykiai įmonėje, ar tai galų gale būtų santykiai valdiškoje įstaigoje. Ir šitas mane labai nervina ir netgi savo darbe visi mūsų, tarkim, institute visi vadovai yra pradėję nuo pačio žemiausio lygmens. Aš esu pradėjęs nuo analitiko, kiti viceprezidentai yra pradėję nuo asistentų ar administratorių. Tai yra vertybė, meritokratija, žmonių kelimas į viršų pagal kompetenciją yra ne tik graži idėja, tai yra labai veiksminga ir efektyvi idėja. Ir šitoje vietoje, manau, neveltui vakarų civilizacija meritokratija ir remiasi. Tai yra antras dalykas. Tai kasgi šitą vertę kuria, tai aš manau, šitą visą vertę kuria būtent žmonės. Gali taip, kai kada pastatai ir infrastruktūra turėti labai dėlę vertę, bet net dalelių greitintuvas neturės vertės, jeigu nebus su juokam dirbti. Tai vėlgi, kai sakau, kad vertę kuria žmonės, aš nebandau būti šitoje vietoje perdėm romantiškas ar kažkam pataikyti į jautrę stygą, žinių versle, žinių mokslė, čia iš tikrųjų tai yra vertybė. Kodėl aš manau, kad visai galėčiau būti jums naudingas, aš siūlau mąstyti per šitą prizmę, tai visų pirma, kaip ir jūs, mes siekiam rezultatų su labai ribotais ištekliais. Ir taigi taip pat, kaip jūs konkuruojate su geriausiais Europos universitetais, mums tenka konkuruoti su geriausiais Europos ar pasaulio think tankais. Ar šitoje nelygioje, sakyčiau, konkurencinį kovojimą sugebam patekti yra 1-2% pasaulio geriausio think tankų, konkuruojant su, tarkim, amerikiečių grupėmis, kurios turi, nežinau, 100 kartų daugiau darbuotojų ir 1000 kartų daugiau eurų ar dolerių savo sąskaitoje. Aš žinau, ką reiškia pasiekti rezultatą su labai ribotais ištekliais. Koks to galėtų būti įrodymas, tai pirmas, tai patekimas tarp tų geriausių realiai šimtuko. Antras, mes turime du, tokius vadinamus Templeton apdovanojimus, tai nė viena pasaulio organizacija neturi dviejų. Labai mažai turi vieną. Mes esame vieninteliai, kas turim laimėję du už savo geriausius projektus, tai yra būtent savivaldybių indeksą, kur dabar eksportuojami kitas šalis ir kitos šalis mokosi, kaip efektyvumą savivaldybių vertinti iš mūsų, iš Lietuvos. Antras tai yra ekonomikos vadovėlis, kuris yra visiškas mūsų produktas, visiškai mūsų įsteigto švietimo centro, kuriame dirba 1,5 žmogaus produktas, dabar yra 2/3 Lietuvos mokyklų. Tai su švietimu esu šiek tiek susijęs. Trečias dar dalykas, pirmas mano darbas grįžus iš JAV studijų, tai buvo pagal seną susitarimą su savo senų mokyklos direktoriumi Šiauliuose, nieko neišsiskiriančią gimnaziją, būtent įkūrėme tarptautinio bakalaureato klasę. Ir esu pats vaikus mokęs, kurie tiesiai iš Šiaulių mokyklos įstojo į Harvardą. Tiesiai, be jokių tarpininkų, tiesiai, žodžiu, per tą bendrą dalyką. Tai aš manau, šiek tiek, aš gal tiek neišmanau būtent mokslę ar universitetinėme dalyke, kiek jūs išmanote, švietime, kas rūpi jaunimui, kas yra švietimas, kas yra meilė mokymus, kaip tai skiepyti, šiek tiek žinau. Paskutinis dalykas, jeigu iš to, ar esu tinkamas tarybos darbui, tai aš manau, mes dabartinėme savo darbe gana gerai išnaudojame tarybą. Turime tarybą, su jais gerai bendradarbiavom, strateguojam, aš žinau, ką veikia taryba, žinau, koks yra jos vaidmuo. Antras dalykas, aš pats su komanda, mes susirenkame finansus ir mes patys juos, vadinkime, išleidžiame, tai kitaip tariant, yra ne tik patirtis finansų valdyme kaip teorinėme, bet yra patirtis realiai jaučiant, ką tai reiškia, kai tu valdai savo organizacijos biudžetą. Ir daugiau pinigų nėra, o jeigu reikia teorinių, tai dar esu vadovavęs Šiaulių miesto tarybos ekonomikos ir finansų komitetų, kur miesto finansus tvarkime. Tai buvo klausimas, ką keiščiau, tai sakyčiau du dalykus. Pirma, tai padaryčiau nesminių išlaidų inventorizaciją. Šiek tiek žiūrėjau finansinės ataskaitas, porą valandų šiandieną Vilniaus universiteto ir veiklos ataskaitas. Yra įdomių klausimų, kurie galbūt laiko einant paaiškėtų, bet manau, būtent, kai aš akcentuoju nesminės išlaidos ir nesminės eilutės, ten būtų įdomu
kartu būtent su administracijos pagalba pasitikrinti, ar tikrai negalima efektyviau. Dėl ko aš tai norėčiau daryti? Tam, kad vėlgi, jeigu vertė kuria žmonės, tai vertė kuria esminiai žmonės ir esminės funkcijos. Nesminės galbūt ten galima paoptimizuoti. Kitas dalykas, ką įdėkčiau, manau, kas būtų naudingo universitetui, tai tarp sėkmės rodiklių, kuriuos jūs esat įsidiegę kiekvieno iš savo 5 kategorijų, pridėčiau bent kokias 5 ar 4 iš Princeton Review, kur yra vėlgi vienas iš labiausiai pripažįstamų universitetų vertinimo leidinių, ir ten yra labai daug suteikta, ką jaučia pats studentas, kas pačiam studentui tinka, nepatinka, kas jis mano, kad jaučia vertę. Tuos rodiklius tikrai galima įsidiegti visos Lietuvos lygmenių, galima įsidiegti tik universitete, ir jų sėkimas šalia visų kitų rodiklių, kur sekate, būtų geras indikatorius, ar vienas iš indikatorių, kuria linkme eina universitetas įgyvendintamas savo misiją. Dėkui. Ačiū visiems kandidatams. Dabar matau salę jau knieti, užduoti įžvalgių klausimų ir išgirsti dar įžvalgesnių atsakymų. Tai prašau, prašom drąsiai. Sveiki. Aš gal tik pakartočiau, man atrodo, labai gerą ir svarbų moderatoriaus klausimą, kurį atsakymų aš neišgirdau. Koks yra jūsų kiekvieno interesas, tai yra, ką jūs galvojate, kad universitetas jums ar jūsų profesiniai, ar jūsų asmeniniai veiklai, saviugdai ir augimui galėtų duoti, kuo mes jums čia būtumėm naudingi ir kokie, man atrodo, tas atsakymas nurodytų, kiek tie tvarūs santykiai galėtų būti mums. Ar tai klausimas visiems, ar vienam kuriam? Visiems, nes aš ne iš vieno šito išgirdu. Prašom tada iš eilės. Mano atsakymas yra labai egoistiškas, labai praktiškas ir labai pragmatiškas. Aš gyvenu šitoj šaly ir aš ruošiuosi joje gyventi. Aš manau, kad čia vienai per kitaip gyvens mano vaikai, giminės, jų vaikai, anūkai. Taip pat aš tikiu mokslu, fundamentaliu mokslu pirmiausia. Ir tokia įstaiga kaip Vilniaus universitetas. Man didelį nerimą kelia visų pirma, kai mes turime tiek daug žmonių mūsų viešajame administravime, kurie, atsiprašau, neturi tam skirto išsilavinimo. Ir aš tikiu, kad išsilavinimas gali padėti tuos dalykus padaryti. Už tai man rūpi ne tik tai Vilniaus universitetas, visas Lietuvos aukštasis mokslas. Nes tai yra mūsų šalies konkurencingumas, tai yra šalies mūsų patrauklumas mūsų pačių gyventojams. Ir ta aplinka, kurioje aš gyvenu, aš nematau jokio kito intereso išskyrus to, kad rūpinosi savimi ir savo artimaisiais ir savo bendrapiliečiais. Ir antras motyvas yra, jis yra taip pat susijęs su mano darbinė patirtimi ir ką tu, kaip kiekvienas žmogus elgiasi. Kiekvienas žmogus elgiasi priklausomai nuo to, kokį jisai mato savo lauką, kuris jaučiasi esas šeimininkas. Ir vienas iš būdų pasižiūrėti, kaip žmogus eina biure, auditorijoje, ar jisai pakelia numestą šiukšlę ar ne. Jeigu jis to nedaro, reiškia, jis nesijaučia tos vietos šeimininkas. Savo namuose jis tikriausiai daro, bet tie žmonės, kurie tai daro ne tik savo namuose, bet ir savo mieste, savo šalyje rūpinasi, kad ten būtų geriau, jaukiau. Aš manau, kad jie kūrė tą aplinką, kuri jiems patiems yra naudinga. Jie taip pat tai daro iš ne altruistinių, o egoistinių sumetimų. Taip kad aš tikiu ir aš nematau kito kelio, kaip per mokslą šitą šalis ir mūsų visuomenė gali tobulėti. Ačiū už atsakymą, prašau. Bendravimas su universitetu, bendravimas su profesoriais, su mokslininkais praturtina kiekvieną žmogų. Ir čia yra tiesiog laimė, jeigu gali funkcionuoti ir dirbti universitete, o mano atveju, jeigu bus išrinktas universitetui, tai čia tiesiog laimė, jeigu pavyks man dirbti universitetui. Čia yra pats didžiausias mano noras. Tai aš manau, kad tai bus man didžiausias turtas. Aš esu diplomatas ir universitetas yra diplomatijos viršūnė, nes reikia atrasti balansą tarp įvairių universitetų struktūrų ir
Kaip tą padaryti, aš aišku perteiksiu savo žinias tarybai ir tuo pačiu man pavyks dar išmokti, kaip universitetas elgiasi, kaip universiteto struktūriniai padaliniai funkcionuoja ir kaip reikia būtinai tartis dėl pačių svarbiausių universiteto dalykų. Nes jeigu mums siūlys valdžia, valstybės valdžia tam tikras permainas, tai be abejo, jokių permainų negali būti universitete be universiteto atskirų padalinių sutikimo. Ir tai yra aišku. Ir čia mano sugebėjimai bus naudingi universitetui, o kita vertus aš turėsiu galimybę pamatyti, kaip mes visi sugebam išeiti iš sudėtingų situacijų. Tai mano manimo, darbas universitetui praturtina kiekvieną žmogų. Ačiū. Ačiū. Gerbiama Rūta, prašom. Man asmeniškai labai svarbi yra tokia paradigma universiteto, tiek profesinis orumas, jo ugdymas, ilgalaikios tvarios akademinės disciplinos, kadangi dirbdama su įvairių kartų kultūrininkais, matau, kad jaunai kartai labai trūksta tokių įgūdžių kaip suvokimas ilgalaikių tikslų ir asmeninių ilgalaikių tikslų, be kurių nepasieksi, kaip sakoma, Malcolmo Gladwello išimtyse, be 10 000 ar daugiau valandų praktinio darbo, nei vienoje turbūt specialybėje nepasieksi reikiamos kompetencijos. Tai man atrodo, universitetas, būdamas tokia ir sudėtinga, ir ilgametė institucija, tikrai galėtų ir kitas sritis pamokinti šitų dalykų, kaip tvariai visą laiką išlikti gyvybingu, moderniu ir pažangiu. Ir manau, kad labai asmeniškai sieksiu šituos visus įgūdžius perteikti kultūros srity. Ačiū. Ačiū, prašom, gerbiamas Žilvinai. Klausimas, manau, buvo, kas kur garantija, kad po metų mes kas nors iš mūsų nepakels sparnų ten kitą parlamentą ar kitą postą, ar nemigruos galų gale. Tai aš jau prisiemigravau, pagyvenau, dabar visai noriu Lietuvoje pagyventi. O jeigu rimtai, tai visiškai kur tas yra asmeninis interesas, tai dalį Giedrius minties nuvogė, ačiū Giedriui, ne? Už tą būtent, kad tai yra rūpėjimas apie tai, kokioje aplinkoje gyveni. Jeigu plačiau, tai aš gyvenu idėjų pasaulyje ir man tų idėjų gyvendinimas yra labai svarbu. Aš su tuo dirbu 24 valandas realiai per parą. Dėl ko mes matuojam, pavyzdžiui, mokyklų efektyvumą ar savivaldybių efektyvumą, nors realiai ten neturim jokio tiesioginio intereso, nes neplanuoju, pavyzdžiui, Šakių mero postą niekada gyvenime eiti, bet kodėl man rūpi Šakius ten išmatuoti, tai dėl to, kad rūpi, dėl to, kad tai yra idėja, dėl to, kad na, gyventi geriau. Tai šitoje vietoje, manau, dalykas yra idėjinis. Kur dabar tas kabliukas, ar ne, aš neturiu tikslo šiaip sau būti. Aš labai nemėgstu kažkur būti, kažkokiu tai nariu, atstovų ar kitų kažkokių paskirtojų asmenių tam, kad būti. Tai šitoje vietoje galiu taip truputį pašaržuoti, kad jeigu aš matysiu, kad mano veikla taryboje duoda visiškai nulį rezultatų ir aš nieko nesikeičiu, aš tik būnu ir, nežinau, kelnoju ranką ar ten rašinėjęs atskirąją nuomonę ar parašą dėlioju, tai aš tikrai tokioje taryboje nebūsiu. Tai šitoje vietoje yra, vadinkim, tvarumo pavojus. Bet jeigu aš matysiu, kad ir tikrai gerai ganusi bendradarbiavimo santykiai ir galima judėti į teigiamą pusę ir atnešti naudingų permenų visiems, tai tikrai būsiu ir savo tą ribotą asmeninį laiką mielai aukosiu ir dėl to dar jausiuosi dėkingas. Ačiū, malonu girdėti, kaip kandidatai subalansuoja komplimentus universitetai su sveiku egoizmu. Ar turite dar kokių nors klausimų? Prašau. Sveiki, Juozas Galginaitis. Aš norėčiau kiekvieno jūsų trumpai išsakyto požiūrio į, pavadinkim taip, tinklo optimizavimą. Tai neišvengiamai tarybai tenka spręsti tokius klausimus ir dviem aspektais aukštųjų mokyklų, Lietuvos aukštųjų mokyklų tinklo optimizavimą, universiteto optimizavimą ir universiteto, jūs turbūt žinote, mes daug fakultetų kol kas gana turime, žodžiu, į vidinį optimizavimą, koks jūsų požiūris, gal užtektų Lietuvai vieno universiteto su vienu fakultetu? Tai klausimas visiems. Visiems. Tai gal vėl įprastinę tvarką pradėkim.
tai ką sužinojau, kad turiu neįtikėtiną gebėjimą vokti mintis. Gal Žilvinas norėtų pradėti tada? Tai galim pradėti. Bus sąžiningiau, ar ne? Pasukime iš kitų. Jeigu nori, tikrai. Jeigu moderatorius neprašau. Taip. Tai, aišku, sudėtingai toj klausimą sakyti, nes yra labai, aš daug labai diskusijų vieną kitą pusę, aš pasakyčiau taip, kad visų pirma, tai jeigu valstybės požiūriu, tai reikėtų apsispręsti, kokį mes modelį imam. Ar mes imame konkurencijos modelį, ar vadinkim, ar tinklo modelį. Tai jeigu labai paprastai, tai konkurencijos modelį mes pasakome. Kiekvienas universitetas yra, vadinkim, kaip privatus universitetas realiai veikia ir kuris šitoj konkurencinį kovoj laimės, tas iškils, kurie nebesugebės pritraukti studentų, jie ilgainiui praras lėšas, studentus, tuos dėstytus, jie realiai numirs. Tai čia būtų konkurencijos modelis. Kitas modelis būtų valstybė, sako, mes kaip valstybė ateiname ir sakome, mes pateiksim, žodžiu, optimalų modelį, kiek turėtų būti universitetų Lietuvoje ir pagal tai šitą sistemą tvarkysime. Abu šitie modeliai yra įmanomi. Aš, na, būdamas vis tiek labiau liberalių pažiūrų ir labiau žiūrėdamas gal amerikiečių sistemą, aš rinkčiausi šitą konkurencijos modelį, bet aš suprantu, kad kai kuriuose situacijose galima šnekėti ir apie šito, na, universitetų tinklo, kaip tinklo modelį. Aš sakyčiau, pagrindinė problema Lietuvoje, čia beje ne tik tarp universitetų, bet yra šitame bendravimo lavinime yra, kad yra dabar mišinys, yra tokia mišrainė. Iš abiejų sistemų yra susirinkti blogiausi dalykai. Viena vertus geriausiams universitetams kartais yra truputį prikerpami sparnai ir subsidijuojami universitetai, kurie nėra patys geriausi, sakomi, kad juos reikia išlaikyti, nes yra tinklas, ar ne? Kita vertus, kai ateina kas nors sakyti gerai, tai tvarkykime mokyklų tinklą kaip tinklą, sakoma ne, bet čia yra negalima uždaryti universiteto, jeigu jis nenori būti uždarytas. Tai aš sakyčiau, šitoje vietoje reikėtų pasirinkti tarp dviejų, bet aš pirmenybę teikčiau tam būtent amerikietiškam konkurencijos modeliui. Tai yra vienas klausimas dabar apie vidų aukštosios mokyklos. Jeigu sąžiningai, tai tikrai nežinau, kaip tą reikėtų sutvarkyti. Aš manau, vėlgi, abu modeliai ar skaidytų fakultetų, ar nežinau, vieno sujungto, vieno super mega didelėme pastate, būtų turi racijos šitoje vietoje, reikėtų skaičiuoti, kas kiekvienoje vietoje yra laimima ar kas yra išlošima. Sakyčiau, daryti tik dėl idėjos, kad būtinai taip išskaidyti ar būtinai sujungti, sakyčiau, yra neprotinga, ypač jeigu yra istoriniai dar kažkokie ar kiti konkurenciniai privalumai nusistovėję šitoje vietoje prieš atsakydamas į jūsų antrą klausimą, padaryčiau rimtą analizę. Dėl ko į pirmą galiu sakyti, dėl to, kad šiek tiek tos analizės esame darę. Ačiū. Būtent apie tai buvo kalbama švietimo ministerijos universitetų tinklo optimizavimo darbo grupėje ir manyčiau, kad neišvengiamai reikia atsižvelgti į globalų kontekstą, į tai, kas vyksta aukštojo mokslo sistemoje Europoje ir kituose kontinentuose, kadangi mes tikrai negalime būti ir autonomiški, ir visiškai savyje, reiškia, savo valstybės sistemose ir struktūrose tik užsidarė. Vilniaus universitetas galėtų turbūt vienas atstovauti visam aukštajam mokslui, kadangi turi pakankamai pajėgų. Tačiau čia būtent reikia spręsti kur kas platesnės problemas ir klausimus, ar tai būtų Vilniaus kaip sostinės tolesnis stiprinimas ir kiek universitetai kituose miestuose duoda ne tik tai aukštajam mokslui ir išsilavinimui, bet ir tų miestų gyvybingumui. Daugelis miestų labai pabrėžia tokį dalyką, kad universitetų padalinių arba pačių universitetų buvimas labai iš tiesų modernizuoja miesto vaizdą, veidą ir visuomeninę veiklą ir naudojimas tam tikrom paslaugom, inovacijom. Todėl tai būtų ne toks paprastas klausimas. Aš manyčiau, kad daugelis universitetų be abejo turėtų peržiūrėti dar realiau esamas studijų programas, kadangi kiek iš šalies teko stebėti, kaip jų prikurta dešimtimis ir staiga, jeigu tik tai švietimo ministerija paprašė, yra sumažinama vos ne per pusę, tai aš manau, kad čia yra labai didelė problema, iš tiesų tas susiejimas su krepšeliu, programų skaičiaus ir studijuojančių studentų skaičiaus, tą reikėtų visų pirma optimizuoti, o po to jau žiūrėti paties tinklo, universitetų tinklo skaičių ir
kas galėtų perimti tuos svarbiausius uždavinius. Ačiū, prašom. Šau. Universiteto optimizavimas, aišku, neišvengiamai bus. Bet kaip ir valstybė, reikia praeiti tam tikrus etapus. Kai buvo atkurta nepriklausoma valstybė, buvo didžiulis noras kiekvieną aukštą mokyklą paversti universitetu. Jau tada kritikavome tą požiūrį, bet dėja taip įvyko, kaip įvyko. Gyvenimas, laisva rinka, kaip sakė kolega, parodė, kad daug aukštųjų mokyklų Lietuvoje neišlaikė savo egzaminų ir mes matome, kad trūksta studentų ir iškilo optimizavimo klausimas. Mano manimu, be abejo, reikės jungtis universitetams, jungtis aukštosioms mokykloms. Čia neišvengiamas dalykas ir gerai, kad tas bus. Bet yra viena išimtis. Tai yra Vilnius universitetas. Manau, kad ir universiteto istorija, ir universiteto tarptautiškumas, ir universiteto pasiekimai atvedė šitą aukštąją mokyklą iki tokio statuso, kad Vilniaus universitetas negali jungti su kažkuo, galimi tik tai prisijungimai prie Vilniaus universiteto. Tai čia yra aiškus dalykas ir čia mano nuostata, kurią aš ginsiu, jeigu būsiu išrinktas universiteto tarybos narių. Ir kitas klausimas dėl vidinių permainų universitete ir vidinių struktūrinių susijungimų. Tai mano manimo, svarbiausias dalykas yra teorinis. Kas tai yra universitetas? Universitetas pateikia kiekvienam jaunam žmogui universalias žinias. Ir tą reikia mum išlaikyti. Universitetas nėra įstaiga, kuri paruošia konkrečią profesiją ir duoda konkrečias žinias. Nes tai bus net netikslinga vadinti tokią įstaigą universitetu, jeigu mes priimsime tik tai labai siaurą profesiją domen. Būtinai reikia galvoti apie tai, kad reikia auklėti universaliai atsakingą pilietį mūsų valstybei, kad jisai būtų išsilavinęs, kad jisai nebijotų pasakyti tiesą, kad jisai nebijotų pasakyti tą galvoja. Ir jeigu mes išauklėsim tokį žmogų, kuris bus paruoštas universaliai ateities funkcionavimui, tada universitetas atliks savo pareigą. Ir aš manau, kad jeigu kokie nors ir reikalingi vidiniai struktūrinių padalinių permainos, tai be abejo reikia labai atsargiai mąstyti apie tai ir ypač čia turėtų būti aktyvus be abejo senatas ir rektorius. Ačiū. Ačiū ir jums. Nu ką, manau, Giedrius Dusevičius jau gali prisikompiliuoti girdėtų minčių. Oi, tikrai. Du klausimai yra atsakymą, pasitengsiu atsakymus trumpus padaryti. Tokius klausimus uždavinėti ir atsakinėti yra labai ir paprasta ir sudėtinga. Bet jeigu mes nežinome tikslo, kam to reikia, tai galime labai daug nusifantazuoti, prisigalvoti, prisimatuoti, prisikompiliuoti šalies mastu.
tiek, kiek aš kaip pilietis visų pirma suprantu, nors tą temą taip pat domiuosi, kokius mes matom akivaizdžius dalykus, ar šiuo metu visų aukštųjų mokyklų studijų kokybė tenkina, kokie yra konkurencingi studentai ar pačios tos įstaigos. Manau, kad tie, kas seka, čia visi seka diskusijas viešo erdvėje, panašu, kad kokybė, kokia yra dabar, yra netenkinama. Ir matyt, kažką tai reikia daryti, tai jeigu tai yra daroma dėl kokybės, tai tikrai tas tinklas jisai turi keistis, nes klausimas šiuo atveju, ką renkasi Lietuvos valstybė? Daugiau aukštųjų mokyklų ar kokybiškesnį mokslą? Ir atsakius į šį klausimą, tada reikia spręsti šitą problemą. Mes matome skaičius taip pat, optimizavus, čia citata beveik bus, aukštųjų mokyklų tinklą galima staupyti iki 100 milijonų eurų per metus. Aš tikiu, kad žmonės atsakingai operuoja tokiais skaičiais, tokiais teiginiais, matyt, jie paskaičiavo, pasižiūrėjo, pamatavo. Tai yra vienas iš pasirinkimų. Tai tie, kas priima sprendimus, aš manau, kad tos sprendimus turėtų priimti atsakingai, taip kaip ir viena iš universiteto vertybių yra. Atskaitomybė ir atsakingumas prieš visuomenę. Ir čia pereinant į vidinius klausimus, tai taryba visų pirma prižiūri, kaip universitetas siekia savo tikslų. Tai ten yra ir kokybiniai tikslai dabar numatyti, ir taip pat efektyvumo tikslai. Aš labai tikiuosi, kad universiteto administracija jau turi parengusi planus, kuriuos vykdo. Taryba šiuo atveju turėtų padėti tuos planus vykdyti savo patirtimi. Tai jeigu Vilniaus universitetas mato poreikį didinti efektyvumą, perskirstyti lėšas taip, kad galėtų išlaikyti darbuotojus ar pritraukti darbuotojus kūrybingus, talentingus, norinčius dėstyti, tai turi atsitikti ir taryba turi prie to prisidėti. Jeigu fakultetų ar kamienių padalinių optimizavimas prie to prisėda, taip tai reikia daryti. Jeigu ne, to nereikia daryti, bet šiuo atveju aš labiau tikiu savivaldą. Tai yra, kad pati universiteto administracija ir bendruomenė turėtų dėl to sutarti. Jeigu mes klausim taip tiesiogiai, reikia ar nereikia tą daryti, nesuprasdami kodėl, mes tikrai neapjungsime niekada bendrų pastangų, ar tai būtų vidu universitete ar mūsų visuomenė. Tai čia toks atsakymas, kuris, manau, kad daugiau užvedant kelio, negu tiesiogiai atsako, reikia ar nereikia. Aš dar tiek daug nežinau. Ačiū. Ar auditorija dar turi klausimų? Vieną kitą klausimėlį bendruomenė ir man atsiuntė. Nu, turiu pasakyti, kad tie klausimai ne visada yra labai malonus, gal kartais ir šiek tiek rūstokie. Tai pirmas klausimas yra Giedriui Dusevičiui kaip finansininkui. Ingrida Šimonytė skundėsi, kad jai sunku išsireikalauti iš rektorato finansinės ataskaitas. Kaip jūs, tapęs tarybos narių, išsireikalausite tų ataskaitų? Na, viena iš universiteto vertybių yra atsakingumas ir atskaitingumas. Tai aš tikiuosi, rektoratas laikosi tų vertybių. Gerai, puiku. Vienas klausimas yra Žilvinui Šilėnui adresuotas. Liberali švietimo ir aukštojo mokslo reforma iš esmės patyrė fiasko. Ar jūs laikysitės ir toliau tos pačios krypties? Turbūt jums kaip liberalizmo atstovai klausimas tai yra. Aš turėjau, galėčiau paklausti, gaila, kad nėra klausėjo. Su tais laido riteriais visada sudėtinga. Aš paklausiu, kurioje vietoje čia ta buvo liberali švietimo reforma ir kurioje vietoje čia buvo šitas fiasko. Gerai, tai jeigu kalbėti, sunku suprasti, ką žmogus klausia, bet gerai, jeigu kalba eina apie krepšelio sistemą kaip tokią, tai manau problema sistemoje, kad jau dabar krepšelio sistema yra baisiai iškreipta. Ta pagrindinė mintis, kokia yra pagrindinė krepšelio sistemos mintis, tai yra tas pats, vadinkim, mokesčių mokėtojų pinigų skirstimas, bet pagal vienintelį kriterijų, pagal vaiką, pagal studentą, pagal mokinį. Tai, manau, yra objektyviausias kriterijus. Ir problema su šita sistema, kad jau dabar yra išsikreipusi, jeigu krepšelis yra apaugęs įvairiausiais koeficientais, priemonėmis, ten koregavimo koeficientais iki tokio lygmens, kad vieną vaiką išugdyti Lietuvoje skiriasi 2-3 kartus, toj pačio tą patį bendrojo mokyklos kursą vienus metus. Priklausomai nuo to, kurioje savivaldybėje jis yra, tą patį, žodžiu, dešimtokai išmokyti vienų metų kursą, kurie skiriasi 2-3 kartus, ir tai yra problema, ir tai yra dėl to, kad būtent krepšelio sistema yra visiškai iškreipyta, sudergta ir pridėta daugybė koeficientų. Tai šitoje vietoje su kritika būtų galima sutikti, dar sakyčiau, kritika yra į tą pusę, kad vėlgi buvo pradėta
pradėta sistema bandyti pritaikyti prie besikeičiančios situacijos, nu ir vat, blogai gausia. Dabar ar aš įsižadėsiu liberalių mąstymų apie švietimą, tai tikrai ne. Jeigu mes kalbame apie turbūt minties laisvę ar apie apskritai liberalų švietimą, aš pats artės liberalės, manau, esu baigęs, tai šitoje vietoje ne. Ar aš atsisakysiu minčių, kad ar savo, atsisakysiu savo ekonominio mąstymo, tai irgi tikrai ne. Ir šitoje vietoje, nu, labai gaila, kad nėra to žmogus, aš jo paklausiu, ką jis turi galvoje, nes manau, šitoje vietoje yra labai daugybė mitų. Taigi trumpai, tai savo pažiūrų tikrai neįsižadėsiu, o kiekvienam, kas nori padiskutuoti apie liberalią švietimo reformą, mielai padiskutuosiu šiandien, rytoj, poryt, jums tinkamų po darbo laiku ir garantuoju, kad po 2 valandų diskusijų ir vienas kito įžeidinėjimų prasivardžiuotumėm vienas liberalų, kitas marksistų, po to prieitumėm turbūt prie tų pačių, kaip bebūna keista, prie tų pačių kažkokių taip sudėtinių idėjų, kad sutartumėm, dėl ko yra ką keisti. Tai va, to palinkėčiau, galite perduoti šitam klausytojui, mielai su juo padiskutuočiau. Aš manau, kad jis dabar mus stebi, bet aš pats dar tada turėčiau klausimą. Tai ką jūs tada manote apie nemokamas studijas? Ar turėtų jos visos galbūt nemokamas Lietuvoje, ar kaip tik mokamas, ar koks jūsų požiūris? Taip, tai čia vėlgi priklausom nuo to, kokį mes modelį pasirinkame. Ar teisė į mokslo nemokamumą, ar kitaip tariant, ar teisė į tai, kad už tavo mokslo užmokės, bus užmokėta mokesčių mokėtojų pinigai, kyla iš to, kad tu esi Lietuvos pilietis, ar tai kyla iš to, kad tavo tėvai mokėjo mokesčius, ar tai kyla iš to, kad tu esi labai gudrus, labai protingas ir valstybė mato tavyje potencialą. Tai sakyčiau, atsakius šitos klausimus, būtų galima spręsti, būtų galima atsakyti klausimą. Tai pirmais dviem atvejais, kitam kylant, kad na, sumokam už kažkokio tai jaunuolio 4 ar 6 ar net 8 metus praleidimo dar universitete dėl to, kad jis yra Lietuvos pilietis, aš klausiau tą klausimą, ar mes esam tokie turtingi, ar tai yra geriausias pinigų panaudojimo būdas, ir jeigu mes tikrai sąžiningai nusprendžiam, kad tai yra geriausias pinigų panaudojimo būdas, ir aš šitoje vietoje jokių būdų nešaržuoju, tai sakyčiau, gerai, turėkime tą nemokamą mokslą. Kitas dalykas, jeigu šitą teisę studento studijuoti vėlgi nemokamai kyla iš to, kad jis neturėjo tėvus, o jo tėvai turėjo mokesčius ir turėjo lūkestį, kad dėl to, kad jie moka mokesčius sąžiningai, jų vaikas galės studijuoti nemokamai arba pigiau, tai tada suprasčiau, tada tikrai galima eiti link šito visuotinai nemokamo mokslo, tik turbūt tada susidurtumėm su priemokos problema, nes turbūt skirtingi mokslai skirtingai kainuoja, jeigu mes pradėtumėm diferencijuoti, kiek kas gauna krepšelio pagal tai, kokią studijų kryptį pasirinkus, iškiltų sąžiningumo problema. Na, kodėl tas, kas, nežinau, pasirinko studijas A, o kitas pasirinko studijas B, ir studijas B kainuoja 3 gubai daugiau, kodėl jis gauna 3 gubai daugiau lėšų. Tai čia būtų sąžiningumo problema. Trečias klausimas, o trečias variantas, jeigu gerai valstybė strategiškai investuoja į tos žmonės, kurie iš tikrųjų yra labai protingi ir neš šitą didžiulę vertę, tai galima, tai jau ta vadintos nebe need-based arba ne poreikio stipendija, o proto stipendija, tai tada reikėtų būtų sutikti, kad 100% negalėtų būti pripažinti visi studentai pačiais protingiausiais. Turėtume mes tada diferencijuoti iki valstybė, kad tie vieni yra protingi, o kiti yra nepakankamai protingi. Ir tada jau visuotinio nemokomumo mokslo idėjos būtų reikėtų atsisakyti. Bet vėlgi, kad aš taip ilgai atsakinėjau ne tam, kad išsukinėti, bet noriu pasakyti, kad yra daugybė būdų, kaip apie tai mąstyti. Tai tiesiog vieną pasirinkus, tuomet jau reikėtų eiti nuosekliai. Ir vėlgi, manau, nuoseklumo šitoje vietoje Lietuvoje trūksta. Puiku, labai geras atsakymas. Aš pats turėčiau dar klausimą gerbiamam Okinčicui. Jūs anketoje rašote, kad vienas iš jūsų tų matomų uždavinių yra nekonfliktiškas humanitarinių, socialinių ir tiksliųjų mokslų vystymasis. Ar jūs galėtumėte tai pakomentuoti, kas čia apie citatų indekso nevienodą taikymą ar dar kažkas? Tai vis mes grįžtam prie subalansavimo. Ne tik universiteto valdžios struktūrų, bet ir fakultetų tarpusavį. Nes nevieningai ateina lėšos į fakultetus. Vieni gauna lėšas iš mokslo, kiti gauna iš studijų. Ir tai parodo, kad kartais vieni fakultetai į kitus žiūri kaip į tos, kurie vieni uždirba pinigus, kiti išlaidauja pinigus. Ir čia turi būti savotiškas subalansavimas tų
visų funkcijų. Dėl to man yra labai svarbu, kad visi fakultetai funkcionuotų laisvai, kad nebūtų neigiamo požiūrio vieno fakulteto į kitą. Ir jeigu man pavyks suderinti įvairių fakultetų interesus ir visi dirbs Vilniaus universiteto labui, tai aš jaučiuos labai laimingas. Ačiū. Ir dar klausimėlį turėčiau Rūtai Prusevičianiai. Lietuvoje kultūrai pinigų panašiai skiriama tiek, kiek lieka nuo labdaros žemės ūkių ir panašių kitokių išlaidų. Ir kad normaliai funkcionuotų tokios puikios institucijos kaip nacionalinė filharmonija, tikrai reikia gebėjimo surinkti lėšų iš šalies. Ar jūs galėtumėt ką nors apie, o tarybos viena iš funkcijų yra paramos universitetų ieškojimas. Ar galėtumėt ką nors ar apie savo patirtį, ar apie viziją šitoj srityje papasakoti? Tikrai Lietuvos nacionalinė filharmonija turi ilgą ir sėkmingą bendradarbiavimo su rėmėjais, mecenatais ir partneriais istoriją. Ir paprastai dar paveldėta tarybinių laikų sistema buvo tokia, kad su koncertu yra vykstama, sakysime, regionus. Nepaisant to, kiek ten ateis klausytojų, kartais jų buvo 5, daugiausia gal 30. Ir tie, reiškia, ekonominiai standartai nebuvo jų paistoma. Man vadovaujant, praktiškai kiekvienas koncertas vyksta esant tam tikriems partneriams, užsakovams, garantiniam fondui. Sąmatos labai yra tikslios, parengiamos jau beveik metus į priekį ir todėl, matydami mūsų tą veiklos tokį disciplinuotumą ir sklaidą regionuose, kadangi regionuose filharmonija surengia daugiau koncertų nei sostinį ir yra turbūt unikali iš visų kultūrinių institucijų šiuo savo veiklos pobūdžiu. Mūsų rėmėjai labai pasitikė mūsų vizija, ta, kad visi Lietuvos piliečiai turi tą aukščiausią, pažangiausią produktą patirti, jo klausytis jį girdėti ir todėl mes turime tokių rėmėjų tarp mūsų ilgamečių partnerių yra buvę ir Orlen Lietuva, ir Seb Bankas, ir dabar yra Achemos grupė ir Bronislovo Lubio fondas šio pastarojo sezono rėmėjai. Aš manau, taip pat ir universitetas būtent savo pasiekimais ir savo tam tikrom programom, kurios efektyviai gali įsilieti į rinką, į pramonę ir į kitas rytis valstybės ekonomikos, gali įrodyti partneriam ir rėmėjim, kad yra tikrai proaktyvus, nereaktyvus žaidėjas ekonomikoje. Gerai, dėkoju. Na, kadangi auditorija vis dar nušyvusi, gerbiami kandidatai, galbūt jūs labai tikėjotės, kad nuskambės koks nors klausimas, o tos klausimas nenuskambėjo ir jūs būtumėt mielai tą klausimą atsakę. Jeigu kažkas tokio dar liko neišsakyta, tai dabar dar turite šiek tiek laiko. Galiu sureaguoti paskutinę remarką. Čia šiaip buvo labai geras klausimas. Tai mes savo taryboje ir apskritai tarp savo partnerių organizacijų su tarybom turime tokį, vadinamą, 4G principas. Tai give, get, govern, go. Arba duok, gauk, valdyk, arba eik lauk. Ir tai yra tuo, dėl ko aš sakiau, kad nesiruošiu šiaip sau būti. Tai duok, tai reiškia, pats duok, tai tikrai neduosiu, nes neturiu dar. Kai turėsiu, gal ir duosiu, bet kol kas tikrai neturiu, tai aš tai atsiprašau. Get, ar galiu gauti, galbūt per metus turiu kokį 120 susitikimų su verslininkais Lietuvoje, nes dalis pusė mūsų pajamų būtent yra eina iš verslo paramos. Tikrai galiu patikinti, bent jau už savo asmenės patirties, kad vienas dalykas, į ką tikrai visi verslai nori investuoti, tai yra į mokslą, ar bent jau švietimą. Tai gavimo prasme, pardavinėti universitetą, kaip gerą vietą investuoti, nežinau, neturėtų būti sunku. Govern, tikiuosi šito, ar valdyme, tikiuosi būti, sakau, jums naudingas, tuo, kad turiu patirties, kaip tai reikia daryti, o jeigu viso to nesugebėsiu daryti arba tingėsiu, tai tikrai eisiu lauk. Ar dar kažkas norite pakalbėti, prašau? Aš norėčiau paantryti kolegai, ypač dėl Vilniaus universiteto neliečiamojo fondo. Manau, kad čia yra sveikintinas dalykas ir aš savo
advokato darbe irgi bendrauju su viso pasaulio verslininkais ir tikrai čia yra gera proga pateikti jiems pasiūlymą. Gerai, kad tai yra neliečiamasis fondas, nes visada mieliau investuoja į tokį finansinį junginį, kuris yra skirtas ilgesniam laikotarpiui, o ne vien kasdieniniam išlaidom padengti. Ir mano manimu, mūsų kaip būsimų potencialių tarybos narių užduotis yra būtent skatinti mūsų biznio partnerius, mūsų klientus, kad jie investuotų į šitą fondą. Ir aš visiems aiškinu Harvardo universiteto pavyzdį, kuris pradėjo nuo $1 milijono, o šiandien jau virš 40 milijardų. Tai yra man geriausias pavyzdys ir aš linkiu šitam fondui ir universitetui, kad po kažkiek laiko skaičiai, jeigu nebus panašus, bet santykis, kad būtų toks pat. Ačiū. Giedriu, Rūta, ar jūs dar ką nors norėsite tarti žodelį? Prie paskutinės temos, kadangi jinai susijusi su kasdieniu gyvenimu ir manau, kad opi ir tiek universiteto administracijai. Vis dėlto gyvenime yra pilna paradoksų. Keletą dalykų norėčiau atkreipdėmėsi. Niekada nieks nieko negauna, yra tik tai noras kažkieno prisidėti. Tai aš žinau, kad universitetas, mano tikslas, tiek universiteto tarybos tikslas, tiek senato, tiek rektoriaus turi būti vienas, kad tie, kurie gali paremti, kurie nori kažką tai įsigyti žinių, mokslo formą iš Vilniaus universiteto, norėtų tai daryti. Čia yra esminis skirtumas. Niekas neteis ir neduos, jeigu nenorės. Universitetas turi būti tokia trauka, jis turi gaminti, kurti tokią vertę, kaip minėjo Žilinas, kad norėtų tame dalyvauti tie, kurie gali žiniomis, tie, kurie gali savo laiku, tie, kurie gali savo mokslu, tie, kurie gali savo pinigais. Ir į visus tos fondus, kurie yra užsienį labai dėlį, niekas nesurinko pinigų, žmonės patys atėjo juos ir investavo ir dėjo. Čia yra esminis momentas ir tai yra visų mūsų rankose. Ir kaip jau ir minėjau, ir aš manau, kad tą tarybą tikrai gali padaryti, ir tą gali padaryti ir senatas, ir tą gali padaryti administracija, kad universiteto įvaizdis ir būtų toksai. Ten laisvalaikiai galit paklausti, mes visi puikiai žinome apie renesansą, matome daug paminklų, bet vieną paprastą klausimą, o kas už jį sumokėjo? Jie neprašė pinigų tie menininkai. Čia yra skirtumas. Ir aš manau, kad mes galim turėti tokį Vilniaus universitetą. Ačiū, gerbama Rūta, ar dar ką nors norėsite tarti? Prašau, klausimas. Gal reikėtų tik tai mikrofoną atnešti, kad visi girdėtų? Man kaip rektoriui parūpo, reiškia, vienas dalykas, kadangi pagal statutą taryba turi vertinti kaip vykdomas strateginis planas universiteto. Tai aš norėčiau labai trumpo atsakymo iš kiekvieno iš kandidatų. Kokius projektus mūsų strateginio plano 3 jūs galite vardyti kaip sėkmingai vykstančius? Ir jeigu yra tokių nedaugiau 3, kurie nelabai sėkmingai vyksta. Prašom, kas norite pradėti? Aš galiu pradėti, nes visų pirma, aš jau minėjau, yra puikiai atspindėtas progresas Vilniaus universiteto tinklalapyje ir visi, kas domisi ir dar nežiūrėjo, tai tikrai rekomenduoju pasižiūrėti. Aš asmeniškai daugiausia domėjausi 5 prioritetinė kryptimi, tai yra ūkiniai administraciniai dalykai, jų efektyvumas. Tai pagal tai, ką galima matyti, tikrai progresas yra labai neblogas. Tempo negaliu vertinti, aš taip pat pasižiūrėjau, jis nėra įspūdingas. Kita vertus, Vilniaus universitetas yra sudėtinga ir kompleksiška organizacija, tai aš įsivaizduoju, ne viskas taip greitai vyksta, kaip turi vykti.
Tai šiuo atveju tai mane labiausiai buvo dominanti tema, nes tai yra tai, ką aš įsivaizduoju. Kita tema, kurią žiūrėjau strateginė kryptis, tai yra bendruomenė, bendarbiavimas su bendruomenė. Ir kaip jau minėjau, tiek su alumnais ir visais kitais, tai aš manyčiau, ten tų projektų galėtų ir turėtų būti daugiau. Ir bendruomenėje galbūt išskirčiau, kaip ir minėjo čia kolegos, atskirai bendravimą ir aktyvų dalyvavimą tarybos, šiuo atveju galbūt labiau, ir rektoriaus Lietuvos aukštojo mokslo gyvenime, tai yra proaktyviai dirbti su Seimo nariais, vyriausybės nariais, aiškinti tą poziciją, kelti tuos klausimus dėl šalies aukštojo mokslo tinklo, turėti savo aiškią poziciją, nors galbūt toks moralinis interesų konfliktas yra. Ir šitoj vietoje tikrai, manyčiau, taryba galėtų nuveikti daugiau, bet ten yra tai, kas yra, aš pažiūrėjau ir kitas rytis, tai ten progresas visur, praktiškai daugumą dalykų vyksta laiku, nors yra nemažai atsiliekančių. Ačiū. Aš galiu prisipažinti, kad aš šitos strategijos nepežiūrėjau paskutinių metų universiteto, bet... Aš tikiu rektorium, tikiu senatu ir manau, kad visi darbai bus įvykdyti, jeigu tinkamai jūs prižiūrės taryba. Prašom. Iš universiteto ataskaitų ir labai tokių pažangių naujienų, tai paminėčiau turbūt novatorišką mokslą, kadangi beveik kiekvienam fakultete yra labai aukštai vertintų mokslininkų, profesorių, habilituotų daktarų, pelniusių aukščiausius apdovanojimus Lietuvoje ir užsienyje. Ir kai kurie iš tiesų atneša tą universiteto įvaizdį ir reputaciją labai aukštą. Ne tik tai Lietuvos visuomenį labai plačiai paskleidžia, bet ir tarptautinį visuomenį. Tai kitas dalykas, sakyčiau, būtų aktyvi partnerystė, nes iš tiesų galbūt net iš šalies net geriau matosi, kiek universitetas daug atlieka sklaidos ir bendradarbiavimo, ne tik tai per savo darbuotojus, tiesioginius etatinius darbuotojus, bet ypatingai per studentų bendruomenę. Aktyviausia, didžiausia, labai iniciatyvi studentų bendruomenė. Tai, sakyčiau, čia tos labai teigiamos kryptis strateginės. Ačiū. Taip, man tai keletas dalykų įstrigo. Pirma, jūs darote sutvarkymą, vadinkim, darbuotojų skaičiaus, tai man klausimas tada, kodėl pas jūs vis dar tokia didelė dalis iš universitetų darbuotojų realiai dirba ne prie pedagogikos, o ne prie mokslo, prie kitų pareigų. Aš paklausiu, kam jums reikia virš 500 žmonių ūkio personale ir kitų įdomių klausimų. Tai sakyčiau, man atrodo, jūs geriau atsakymus už mane žinot, bet čia manyčiau viena vieta, kur jūs galbūt nepakankamai greit optimizuojantis, nes jeigu žiūrėtume apskritai, kiek tenka darbuotojų vienam studentui, tai iš realiai JAV netgi geriausius, brangiausius kalteką lenkite pagal šitą skaičių. Bet jeigu žiūrėtume iš tikrųjų, kiek jų tenka pedagogų arba mokslo darbuotojų vienam studentui, tai šitoje vietoje jūs atsiliekat. Tai šitoje vietoje turbūt pasiklausčiau, ar pakankamai tinkamų greičių optimizuojasi jūsų ta struktūra. Antras dalykas, kas man atrodo, vėlgi patikslinkit, kiek jūs, jeigu aš klystu, kiek jūs atsiliekat, bet vienas iš jūsų tikslas yra studijų tarptautiškumas. Ir manau, būnant Europos Sąjungoje, turint gilias tradicijas, tarptautinės studijos yra tam tikra eksporto forma. JAV universitetai viena iš didžiausių eksportų, ką teikia JAV, būtent yra tarptautinės studijos. Tai šitoje vietoje, man atrodo, nei Vilniaus universitetas, nei kiti realiai šito šanso neišnaudoja. Ir čia, manau, yra didžiulis prarastas šansas, nes, patinkim savo buvusios Sovietų Sąjungos šalims, buvusiems regionui, mes jau esam vakarai, bet pigesni daug. Mes šitos galimybės, šitos nišos visiškai neišnaudojam, atiduodam ją kitiems. Ir trečias bendra pastaba, aš labai džiaugiuosi, kad jūs savo strategijoje ir strateginiam plane esate daug tų vadinamų KPI idėjų arba rodiklių, pagal ką jūs vertinsite, tik mano vėlgi kaip būsimo kandidatuojančio į tarybos nario toks patarimas būtų, kad jūs labai daug matuojate tų vadinamų outputų, ką jūs padarysite, o ne kas nuo to pasikeis. Tai aišku, geriau yra matuoti outputus, negu nieko nematuoti, aš padirbėčiau link tų, vadinkim, sėkmės indikatorių. Kas pasikeitė, ar tai buvo sėkmė, ties tuo vat, būtent visam strateginiam planavime, jeigu, aišku, kurtumėm strategiją vėlesniam laikotarpiu. Tai toks būtų pastebėjimas, bet pirmi du, tai manau, ir patys žinot. Ačiū. Jeigu dar kas nors turite klausimų, klauskite dabar arba nutilkite amžiams.
O jeigu ne, tai kągi, dėkojame mūsų kandidatams, dėkojame susirinkusiems tiems, kurie mus žiūrėjo ir noriu priminti, kad tarybos rinkimai vyks sausio 24-25 dieną. Taip, iš ankstiniai sausio 18-19 sekite informaciją Vilniaus universiteto tinklalapį. Visiems dėkoju, ačiū uždėmesi, viso gero.